Pasiruošimas baigtas šiandieną. Kaip būtų galima įvertinti tą pasiruošimą ir šios dienos rungtynės? Visą laiką norisi dar geriau. Kaip aš sakau, kaip besiruoštum, kokioje formoje bebūtum, kaip studentų tos vienos dienos gal trūksta, bet galvoju, kad daugiau mažiau viskas normaliai. Be abejo, yra tokių niuansėlių, bet jų visą laiką bus. Jeigu sakykime, būtų ideali gynyba, tai ką, ant nulio sužaistų komandos, taip nebūna. Yra tų taisytinų dalykų, bet galvoju, kad komanda normaliam keliai teisingam. Atrodo, kad vienas iš tų teigiamų dalykų, ką ir šiandien matėm, kai varžovai pabėga, įgyja kelių taškų persvarą, rinktinė kaip ir nepalūžti ir sugeba sugrįžti į rungtynes. Galbūt aš per daug tą nei akcentavau, nei žiūrėjau, nes ir jų komanda, ir mūsų turi savas užduotis. Kartais paprasčiausiai, galbūt neteisingi penketukai, ar dar kažkas ten būna, ar kažkokia ten kažką pasitikrinė biškutį. Bet paskui pagalvoju, kad reikia žaisti gražinį vėl kažkokius žaidėjus ir prisitaika, ir dėl to tai įvyksta. Galvoju, kada prasidės oficialios varžybos, be abejo, visko gali būti, bet viena iš užduočių kažkaip tų duobių išvengti. Šiandien matėm, kad ir kaip rungtynė su Argentina, lemiamo ketvirčio nežaidė nei Kalnietis, nei Valančiūnas. Jeigu vertinti jų žaidimą per pirmus tris kėlinius visgi, kaip būtų galima jį vertinti? Teigiamai. Mes po tų kėlinukų pirmavom ir žaidėm pagrindiniam sudėtim, bet žinot, už savaitės olimpinės varžybos. Nu, tu nori apsidrausti nuo visų dalykų. Nori be abejo laimėti ir mes tengiamės laimėti. Bet sumažini riziką iki minimumo. Aš galvoju, kad ir Valančiūnas, ir Kalnietis šiandieną gavo pakankamą krūvį, pakankamai parodė savo potencialą ir neaugius galvojat, kad per draugiškas rungtynės aš juos varysiu po 40 minučių. Tai yra ir kiti žaidėjai, jie neatvažiavo turistais būti ir turi parodyti savo vertę. Jeigu dar kalbant apie Mantą Kalnietį, prieš dvejus metus jo nebuvo dėl traumos, pernai jis grįžo po traumos. Ar galima sakyti, kad šiemet jis yra visai, gal ne visai kitas, bet kažkiek kitas žaidėjas, nei kad buvo pernai? Šiuo metu jis tikrai demonstruoja solidų žaidimą. Ir tokį žaidimą, kokio mes tikimės iš jo, ir jis yra vienas iš mūsų komandos vedlių. Vaidas Kariniauskas, ką būtų galima pasakyti apie jo žaidimą, tiek šiandien, tiek vakarą? Matot, Vaidas Kariniauskas yra tikras žaidėjas. Ir ne tiek, aš kaip kalbu apie žaidėją, ne tiek svarbu, ką jis pats daro, kiek svarbu, kaip tuo metu komanda žaidžia. Ir jau kažkokiuose, bijau pameluoti jums dabar, bet kokiuose ketvirtuose rungtynėse, sakykime, jis įrodo, kad jis į aikštelį komandą ir klauso jo ir susitvarko su žaidėjo funkcijomis ir taip toliau. Be abejo, nes jaunam žaidėjui dar yra daug kur labai tobulėti, bet mes bent nekrentame duobę žaisdami su juo. Ar tai, kad Edgaras Ulanovas šiandien nebuvo rungtynėms registruotas, tai reiškia, kad jo ir nebus olimpinėse žaidynėse? Jis vakar timtelėjo tą čiurną, kur jau išplatintas pareiškimas, jūs viską perskaitysit, kaip kas kur, daugiau čia nėra ką pridurti.